Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite laidą Artimai, aš esu Jūratė Žuolytė, Delfi kultūra redaktorė ir šiandien mes kalbėsimės su Algimantu Černiausku, kuris ir kuria meną pats ir jį analizuoja, kai žiūri, kaip tai daro kiti. Tad netrukus su juo ir susisieksime. Kaip tos karantino nuotaikos, nes atrodo, kad dabar na, pasidalinę menininkai, ypač į tokias kelias stovyklas, vieni na, guodžiasi kaip baisu, kiti sako, na, mes visada tokie kaip ir patys savo gyvenom ir niekas labai nepasikeitė. Taip, tai daug kas skundžiasi, kad izoliacija stabdo kūrybinius procesus, bet iš tikrųjų tai kalėjimas tai galvose nebent. Va, o galbūt tai tiesiog proga atrasti kažkokius dalykus iš naujo. Kaip kad, pavyzdžiui, gamtos grožis, arba proga permastyti kultūros sąvoką, taip pat apskritai, kas jinai tokia tiek menininkams, tiek jų žiūrovams. Dažnai net patys menininkai kažkaip atskiria tą kultūrą nuo civilizacijos, nuo visuomenės. Kažkaip daug kam atrodo, kad ta kultūra tai spektakliai, filmai, parodos, paveikslai. Bet taigi kavinės, sporto klubai yra lygiai tokios pačios kultūros viršukalnės, man atrodo. Paskaitęs šitą, skaityk aną. Paskaitęs šitą, skaityk aną. O dar kai turi progą štai karantino metu pavaikščioti tarp pušaičių, beklausant elektroninės muzikos pavadinimų paukštelių čiulbėjimas ir upelių čiurlenimas, tai iš vis nebeaišku pasidaro, kas tas kūrėjas, žinai, ir kokios jo tos kūrybinės galios iš tikrųjų yra. Tai gal labai gražus rimties metas visiems palisėti ir nuo savo kūrybos. Nebeminti taip sparčiai tų miesto šalygaitvių. Man tai, pavyzdžiui, reikėjo 15 metų pražiapsuoti į šalygaitvį gatvėje, kad suprasčiau, kad ten tame šalygaitvėje nieko nėra. Kad tai tik plytelė. Ir labai nudrengta ir sugerusi labai daug blogų emocijų. Iš visuomeninio gyvenimo. Manau, gražu. Karantinas, kad tai yra tiesiog tokia pačios gamtos mums atsiųsta dovana galiausiai. Perinat prie to kito klausimo apie tą, kai jau šiek tiek užsiminėm prieš tai, kad jūs pasivadinęs taip gudriai buvęs menininkas, tai ar čia tiesiog nežaidžiat su auditorija, ar jūs tikrai save laiko tokiu, na, oksimoronas skamba buvęs menininkas? Oksimoronas yra gražus žodis. Kažkas mano tekstus komentavo, kad tai yra oksimoronas ir dadaizmas. O gal yra tame tiesos. O to savokas tai toks sąlygiškas dalykas. Labai. Darbėjo gal galbūt menininko tas toksai apsibrėžimas, apibrėžimas jisai kažkokios, bent jau mano mintise, labai daug negatyvios emocijos ilgainiui prisigėrė kaip kažkokio konflikto subjektas, tas tai menininkas. Ar tai amžino vidinio konflikto, ar tai konflikto su visuomenė, kuomet menininkas daro menus, galbūt siekdamas kažkokio tai gėrio ir grožio, tačiau tie menai iš tikrųjų šiurpina ir gazdina žiūrovus. Kas irgi iš tikrųjų galbūt yra gražu. Tai kuo jūs dabar užsiema tada? Karantino proga. Kuo daugiau gali užsiimti buvęs menininkas, baigęs menininko karjerą, tai tiesiog toliau ramiai užsiminėti kūrybą. Toliau užsiminėti menais. Man atrodo, tai yra tai, ką gali daryti buvęs menininkas. Ir jūs visada kaip tarp disciplininiam tam laukė esu, tai neapsistoja ties vieno forma kažkokia. Tai sunku ir apibrėžti. Pas mane diplome Dailės akademijos tai tapytojas parašyta.
bet kažkada pradėjau kompleksuoti dėl to tapytojo. Iš kažkokių tai, iš kitų menininkų reakcijų. Tada paaukštinau menininkus, tada paaukštinau į kuratorius. Tada paaukštinau į tarpdisciplininio meno kūrėją, tada paaukštinau į tarpdisciplininio meno analitiką. Ir be abejo, visi tai yra tiesiog žodžių žaidimas ir nieko tai nereiškia. Galiausiai turbūt svarbu yra tai, ką tu realiai kūri, o ne tai, kaip tu vadinėsi popieriuje. Nes tai vienas darbos... iš jūsų darbų ten buvo toksai irgi, kad tapytojai čia nepriimami kažkai taip iš anglų kalbos, jeigu paprastai išvertus. Tai čia irgi buvo tame periode, kad na, šiek tiek susikuklinote dėl tapytojų būdumo. Kažkokia ironija, tai vis tiek kartą pakrikštytas gyvenime turbūt pakrikštytų ir liksi. Turbūt taip veikia krikštas, ar ne? Tai čia kažkokia ironija žaidžia. Aišku, gražiausia tai, kai mene turbūt nėra vietos ironijai. Tas menas tada pasižymi begaliniu tikrumu. Ironija tai čia kažkokia savigina gal. O tapytojams čia ne vieta, tai provokacija. Kažkada per vieną koncertuojame su bičiuliais, darome gyvos muzikos pasirodymus, tai vieną kartą per koncertą pradėjau šaukti, visi tapytojai neišdinkitės iš kambario, tai tiesiog visi žiūrovai išėjo. Buvo labai gražu. Bet jūs žiūrėt, taip mėgstate provokacijas apskritai mene, ar be minėjimą? Nu, teptukas labai netobulas įrankis. Su juo kartais negali perteikti viso to supančio pasaulio grožio, sakykime. Kartais tobulesnis yra fotoaparatas, kartais tobulesnė yra plunksna. Kartais geriausias objektyvas yra tiesiog akis. Labai geras įrankis tokiai nuostabiai kūrybai, kuri vadinasi tiesiog grožėjimasis. Atrodo, viena gražiausių žmogaus priedermių ir dovanų, kurias jis turi iš toje žemėje, tai tiesiog grožėtis. Grįžtant prie karantino, tai labai geras laikas tam, jeigu tik yra galimybė grožėtis. Bet ar menininkui užtenka grožėtis? Menininkas turi pats kurti, na, meno vartotojas turbūt grožis. Galbūt. Meno vartotojas irgi galbūt kūrė projekcijas savo sąmonėje, reaguodamas į meno kūrinį, įžvelgdamas. Kūryba gal nesibaigė ties meno kūriniu. Kažkaip čia vaikštinėdamas po gamtos apylinkės labai žymų meno kūrinį, tikriausiai irgi esate įmačiusi, girdėjusi. Marcelio Duchampo fontanėlis. Visuotas. Tai šitam kūriniui daugiau nei 100 metų. Ir kaip pamaniau, kad tas kūrinys dar praeito tūkstantmečio, tai jisai labai gera replika labai plačiam šiuolaikinio meno laukui. Apie tai, kaip tas kūrinys pasidaro, apie jo vertę ir jo naudą. Tokia replika civilizacijai. Ir apie tai, kur jinai čia rytasi kuliais, iš ugnies į ugnį. Bet tas kūrinys jau gana senas, tai ta replika jau tokia netgi atrodo, na, jau turėjo mus perspėti gana senai apie tai, kur rytasi. Tai menininkai, tai dažnai menininkai vizionieriais būna laikomi. Tos signalizacijos įvairios meno kūriniuose gal kaukė nuo pat tada, kai buvo pradėta ta meno sąvoka iš vis vartoti. Signalizacija yra labai didelis produktas taip pat. Žmonės jis apsaugo savo turtą.
O kas atskiria, kada na, jau tai yra kažkoks kūrinys, o kada na, tiesiog pakvailiojimo žmonių, dabar ypač socialinių tinklų laikais, na pilna visur, visi kažką bando, kažką kelia, kuria, tai nuo kada tai jau galima vadinti menu? Aš neįsivaizduoju, ar įmanoma šitą klausimą. Atsakyti reikėtų kokią nors menotyrinį. Bet menas tai prasideda kur nori ir kada nori. Čia yra laisva žmogaus valia tuos dalykus traktuoti. Vieni sako, kad tam, kad tai būtų meno kūrinys, tam reikia menininkų bendruomenės pripažinimo, meno kritiko pripažinimo, galbūt galerijos, galbūt kažko. Bet tai kūryba tai yra... Nuo kūdikystės prasideda. Štai savo geriausius meno kūrinius sukūriau gal 8, pavyzdžiui, būdamas. Ten drakonai, visokie riteriai, ten kapoja vieni kitus kardais. Labai puikus pasaulio modelis. Ir kažkiek, nežinau, kuo mano šiandieniniai kūriniai, kurie galbūt apeliuoja į tą profesionalų į meną, kuo jie yra... pranašesni už tą vaikystės tikrumą ir kūrybą. Visa tai žaidimas yra. Fluxus menininkai turime ir lietuvius du labai žymis, Jurgis Mačiūnas, Jonas Mekas. Tai traukia meną lauk iš tų galerijų. Menas ir gyvenimas yra menas. Didžiausiais. Ir kartais neaišku, kodėl kai kurie menininkai save laiko didesniais menininkais, negu pavyzdžiui ten kokia nors namų šeimininkė, kuri ten gano išmoksina savo vaikus ir paleidžia juos į pasaulį. Tai yra nuostabi kūryba, tai yra oho, kokia dalyka. Tai čia jau mes grįžtam prie garsiosios frazės, kaip sakome, kiekvienas yra menininkas, tik ne visi tai žino, tai jūs čia to požiūrio laikote. Galbūt. Šitą irgi galima sakinį visai padėti, galbūt. Arba menininkų reikia apsimesti. Sunku pasakyti, bet turbūt yra tiesos tame, kad ne visi žino, kad yra menininkai. Bet gal to nebūtina žinoti. Galima tiesiog mėgautis, džiaugtis gyvenimu ir neklausti savęs apie tą meną. Tą žodį iš vis išmesti iš savo žodyno, išmesti žodį kultūra iš savo žodyno, išmesti žodį genijus iš savo žodyno. Viskas ta kultūra, civilizacija yra kultūra, viskas yra kultūra. Absoliučiai, viskas, kas susijęs su žmogumi, yra žmogiškoji kultūra. Ir, pavyzdžiui, yra ta sąvoka, kad kultūros man sproksta galva kiekvieną kartą apie tai pagalvojus. Kad vat, egzistuoja sektorius pavadinimu kultūra. Kaip kad egzistuoja kultūrnamiai, kultūros namai, kur galima rasti kultūrą, nes vat, štai kultūrnamiuose yra kultūra. Gatvėse ne kultūrnamiuose. O kaip jūs žiūrite dabartinį situaciją, irgi tas vadinamas, na gerai, kad ir to žodžio neina išvengti, kultūros sektorius, prašo valstybės pagalbos, kaip jam išgyventi karantiną ir po jo, tai gal jam irgi tada nereikia pagalbos, jeigu jis toksai visur esantis? Tai turbūt reikia. Man pačiam reikia, aš irgi ten kartais kokiai stipendijai parašau. Nes jeigu yra idėjų sukurti kažką gražaus, kažką nešančio teigiamų jausmų kitiems, kažkokio tai gėrio grožio, ne ginklų, ne sprogmenų, o kažkokio atilsio ar minties stimulo, tai yra visuomeninis dalykas ir turbūt naudingas, ypač miesto žmogui. O kodėl būtent miesto? Ir, na, kuo jam naudingiau negu kaimo provincijos žmogui? Nu, kažkaip dabar pats eidamas palei upę, tiesiog žiūriu į tą tekantį vandenį ir nesuprantu, kartais, kodėl aš pats tapiau visus tuos paveikslus, jeigu galėjau visą tą laiką žiūrėti į upę.
Ir kartais supranti ten kaimo žmogų, kuris atvykęs į miestą, atvesdintas į kokią nors šiuolaikinio meno instituciją, galeriją, sako, aš nesuprantu, ką jam ten matyti. Neseniai teko girdėti tokią gražią humoreską. Atvažiuoja kažkoks pranašas iš miesto į kaimą ir pradeda kaimo gyventojams dėstyti. Sako, žinokit, Dievo nėra. Ir vienas kaimėtis pakelia ranką. Ne kaimėtis, kažkoks ūkininkas, jam dirbys. Sako, o jūs žinote, gerbiamasis, kuo skiriasi ožkos šūdas nuo karvės šūdo? Ir pranašas sako, nežinau. Ir tada tas žemdirbis sako, tai kaip tu gali aiškinti apie Dievą, jeigu tu apie šūdą neišmanai? Na, va, analogija taiklė. Jo, tai gamtoje viskas kitaip. Čia visur paveikslai, visur kūriniai, pempės klykia, perkūno oželį, sparneliais gražius garsus kleidžia. Nu, tiesiog neįtikėtina, aišku, pasibaigus karantinui grįžiai, miestą tęsti darbų pradėtų, yra daug visokių tų kūrybinių inkarų užmesta. Tai niekur jie nedings. Ir apie juos kalbant, būtent jau kurias sritį nersit, nes yra na, jūsų video darbai, yra jūsų tokie ir muzikos, nežinau net kaip juos pavadinti, ir kūriniai, ir poeziją paskaitote, tai kas dabar bus? Kad nežinai, bus kitą savaitę. Kažkada, kai įgriso teptukas gyvenime. Tiesiog iškilo klausimas, ką negi aš tik paveikslus tapyti moku. Tai tada pradėjau gilintis į muziką, ir į video, ir į instaliacijas, ir į parodų kuravimą. Ir visą tai kažkokia tai studija ir kažkur tai veda. Be abejo, grįš ir tas teptukas. Grafikos darbai ir video darbai, viskas bus. Kažkaip dabar, kai miestas sugedęs, tai sugedęs, neveikia miestas. Tai labai daug planų kūrybinių yra atpuolė, atkrita. Nesurengsi gyvos muzikos koncerto, nesurengsi parodos, betgi dabar tos parodos visos skaitmeninėje erdvėje. Bet ar tai yra lygiavertė patirtis? Ne, be abejo, ne. Be abejo, ne, bet tai padeda, kai kuriems meno kūriniams galbūt tai padeda, nes nežinau, ar jums teko pastebėti, būna meno kūrinių, kurie gerai atrodo gyvai, tačiau nufotografuoti ar reprodukcijoje, tai jie neveža tiek, atrodo prasčiau. Taip pat būna atvirkščiai, būna ten paveikslų, kurie geriau atrodo nufotografuoti. Tai gera proga galbūt ir to paspekuliuoti menininkams kai kuriems. Daug kas atnaujins savo kūrybą per šitą laiką, man atrodo. Labai gražu yra, kad skaitmeninė erdvė prisipildė filmais, spektakliais, paveikslais, bet kuo. Kuo tik nori. Galbūt gražu, jeigu visą tai tos atsiradusios, išsiplėtojusios skaitmeninės prieigos kažkaip nepradingtų vėl atsidarius kultūros namų sienoms. O apie muzikos kūrinius kalbant, jie tokie, nors jūs pasakėt ironiją, kad yra gal negerai, gal tokia savigina, bet na bent jau man jūsų kūriniai tikrai atrodo ironiški, ar nėra to? Yra tos ironijos, be abejo. Yra tiesiog tą kartą darai taip, kaip tą akimirką atrodo teisinga. Daug dalykų gimsta kitą kartą ir iš pykčio, ir iš apmaudo, ir iš kitų jausmų.
menininkas ne mašina, jisai žmogus taip pat ir spalvos, tekstūros, tai jos tikriausiai atspindi. Patsinį kūrėjo nerimą ar džiaugsmą, kaip ten bebūtų. Aš pats tai toks impulsyvus žmogus ir ten kitą kartą atėjus į studiją matosi, čia griebta, čia mesta, čia imta, čia padėta, čia nesigavo, čia atsibodo, čia tas, anas ir ten tokia laboratorija eksperimentų, kurie, žinom, eksperimentai neprivalo pavykti. To eksperimentai yra gražus. Žmonija pati iš savęs irgi yra nuostabus save tyrintis eksperimentas. Būtų gražu, jeigu jisai kažkaip dar pabūtų. Tas dalykas. Gali būti kitaip, kažkaip labai nuskambėjo pesimistiškai. Ai, labai dega tas pasaulis kartais, ne? Gaisrai, virusai, labai trapu viskas. O menas gali išgelbėti, sustiprinti? Menas gali sukurti sakmiai gražią atmosferą pabaigai, pavyzdžiui. Menas gali paguosti, menas gali stimuliuoti kritinį mąstymą, menas gali papuošti, menas gali nervinti, provokuoti. Menas toks dalykas, bet kas tai yra. Visur prieinate, visur jį matote. Jo, konkorėžis. Labai gražus konkorėžis. Va, šaka. Labai puiki šaka. Gamtoje labai daug gerų meno kūrinių yra. Tai po karantino jūs grįžite kokias savo pasiėmęs pamokas? Ar niekas nepasikeis pas jūs? Sunku pasakyti, kai bus vėl ant šaligatvio užminus. Greit pamatysim. Šiaip atrodo, kad jau greitai baigsis tas karantinas, ar ne? Ten atrodo vėl švelnina. Jau turėtų. Beka Nemunas. Kažkada, kai tirpo ledynai, tai Nemunas šito vietoj priešingą pusę tekėjo. Oho. Čia nežinau, prieš kiek čia, dešimtmečių. Daug. Ir noriu irgi jau, taip sakant, į pabaigimą įvedos irgi paklaus. Na, ar bus kažkas, ką irgi, ką galbūt palinkėtumėt žmonėms, kurie sugrįš į tą kitokią realybę ir kaip jie ten to šaligatvio kitaip turėtų užlipti, kaip sakot? Žinau, kad po šito realybės tokio gražaus išbandymo visi būsime šiek tiek pasikeitę, pabuvę su savimi. Ir su kažkokiu tokiu susitikęs bendroje erdvėje, tai su kažkokiu tokiu, man atrodo, nauja emocija žmonės prieis prie žmonių, su kažkokiu tokiu naujų intimumų emocinių. Ir man atrodo, tai labai gražu. Ir ko galėčiau palinkėti, tai šviesių, giedrų atradimo atspalvių ir džiaugsmo, be abejo, džiaugsmo ir dabar. Grožėtis, mylėti gyvenimą, branginti trapius dalykus, mylėti, grožėtis gamtą, atrasti gamtą. Pats buvau pamiršęs apie ją Vilnių, kai kažkada įkritau prieš 15 metų, tai sakau, reikėjo 15 metų iš šaligatvį žiopsot, kad suprasčiau, kad ten nieko nėra. Na, geriau vėliau nei niekada, kaip sako. Taip, taip. Va, turi kažkaip, tas dušampo, pisuaras, tas jo fontanėlis, tas skulptūra kažkaip čia vaikštant iškylo prieš akis, galvoju, labai geras meno kūrinys.
Jis fundamentalus tiesiog. Genialus. Ne veltai klasika jau. Taip. Šiam kartui tiek. Ačiū labai Algimantui už įdomų pokalbį. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Pasimatysime jau kitą savaitę Delfi televizijoje.